biškį paskutinis etapas, bet nieko. Biš per greit sportavom. Per daug jėgų turim. Manojau, kad pabėgsiu. Reikėjo biškį stokį. Be abejo. Ar tikrai? Aš tai lagavau. Koks laikas? 4:09. Biškį tu pablogino. 10 buvo. Kokia 10? 04. 04. Aš galvojau. Nu, bet čia stovė. Gerai. Čempionatą vertinu labai gerai. Jeigu aš neklystu, mes turim 8 vietas 8, kurios irgi yra apdovanojamos ir mes už tai labai už tai stovim turnyriniai komandų lenteliai. Čempionatas baigėsi medaliu. Taigi ne vienas medalis, kaip daugumą manęs klausinėjo, yra 2 medaliai. Šaunuolis merginos, buvo didelė pauzė, reikėjo susikaupti, man atrodo, tai pavyko, aišku, tai nepadėjo gal, bet jom pavyko susikaupti, jos ką galėjo tą padarė, trečia vieta, jos pakartojo tokį patį rezultatą, kaip ir kvalifikacijų. Abejonės esam nusivylę Šilkausko, nors trauma, bet jinai gal buvo kažkas galima padaryti. Daug daugiau tikėjomės ir iš Kazlovų. Iš tų žmonių, sakysime, jeigu apie lyderius kalbėsim, kuriais truputėlį esam nusivylę. Pasiklausius atgarsių iš čempionato dalyvių ir svečių, tai iš tikrųjų įvertinimai labai džiugina, nes tiek, sakykime, gerų atsiliepimų aš turbūt labai retai esu girdėjęs ir dėl to labai, labai džiugu ir aš labai džiaugiuosi dėl pirmoji eilė dėl visos komandos, kuri dirba prie šito čempionato, nes jie iš esmės viską padarė, kad čempionatas vyktų sklandžiai. Tai yra ir organizaciniam komitete dirbantys žmonės, tai yra tie, kurie tvarkė transportą, kurie tvarkė techninius informacijos centrus, tie, kurie tvarkė apgyvendinimą, logistiką ir taip toliau, tie, kurie teisėjavo, tie, kurie buvo savanoriais. Visiems didelis ačiū, nes be jų tikrai nebūtų galima padaryti tokio renginio.